Sveikinu Jūs Šventų Jonų bažnyčioje, Vilniaus universiteto muziejuje. Šio filmuoto vaizdo siužeto tema – devintieji Andriaus Sniadeckio skaitymai. Pagrindinė šių metų skaitymo tema – projekto Andriaus Sniadeckio portretai pristatymas. Projektą finansavo Lietuvos kultūros taryba. Andriaus Sniadeckio skaitymai – trumpa istorija. Šiais 2020 metais kasmetinis mokslo populiarinimo renginys Andriaus Sniadeckio skaitymai arba lekcionės Andriaus Sniadecki vyksta neįprastai – filmuoto video siužeto forma. Tačiau, nors ir negalime nuolatinių mūsų renginio lankytojų matyti gyvai, bendraudami su jais bandysime atrasti formos privalumų. Andriaus Sniadeckio skaitymai radosi kaip Lietuvos mokslo istoriko entuziastų sumanimas atgaivinti užmirštos asmenybės nuopelnui mokslui ir kultūrai. Tai buvo 2012 metai, lapkričio 30 diena. Tai buvo diena, kai prieš daug metų Vilniaus universitete buvo švenčiamas profesoriaus Andriaus Sniadeckio gimtadienis. Šios tradicijos ir laikomės. Skaitymus rengiame lapkričio 30 dieną, arba artimiausiai esantį penktadienį. Laikomės dar vieno pažado. Skaitymus rengiame vietose istoriškai susijusiose su Andriaus Sniadeckio veikla. Pirmųjų skaitymų iniciatyvinė grupė 2012 metais susirinko namuose, kuriuose anksčiau ir gyveno pats Andrius Sniadeckis. Vilniaus universiteto profesorius Andrius Sniadeckis, žymus 19 amžiaus chemikas ir medikas, į Vilnių atvyko 1797 metais, būdamas 29 metų, ir tapo Vilniaus universiteto chemijos katedros vedėju. Ilgainiui tapo vienu populiariausių profesorių universitete, buvo mėgiamas ir pageidaujamas Vilniaus gydytojas. Sniadeckis sukūrė organinių būtybių teoriją, Normino chemijos terminiją parašė pirmąjį Vilniaus universitete chemijos vadovėlį, kuris buvo ir pirmasis chemijos vadovėlis lenkų kalba. Visą likusį gyvenimą profesorius dirbo ir kūrė Vilniuje. Ir savo sodyboje Baltupyje, dabar Ašmenos rajonas Baltarusija. Dėl laiko stokos šioje laidoje plačiau nepasakosime Sniadeckio biografijos. Apie jo gyvenimą ir akademinę veiklą yra paskelbta monografija, parašyta nemažai straipsnių. Internetinėje svetainėje rasite išsamios informacijos. Kiekvienais metais per Andriaus Sniadeckio skaitymus lankytojai sužinodavo vis daugiau apie profesoriaus veiklą. Į lietuvių kalbą buvo išverstas chemijos vadovėlis. Iš lenkų kalbos vertė Emilija Ivaškevič ir Mūdis Šalkauskas. Paskaita apie alchemiją ir chemijos istoriją. Iš lotynų kalbos vertė Irena Katilienė. Satyrinis veikalas medicinos tema apie juromaniją. Iš lenkų kalbos vertė Emilija Ivaškevič. Ištraukos iš darbų apie medicininį požiūrį į mitybą. Iš lenkų kalbos vertė Emilija Ivaškevič. Fizinį vaikų lavinimą iš lenkų kalbos vertė Aistis Žalnora. Bei satyrinės Sniadeckio prozos ištraukos iš lenkų kalbos vertė Emilija Ivaškevič, Brigita Speičytė ir Nida Timinskaitė. Satyrinių kūrinių motyvais įvyko absoliučiai išskirtinis ir vienintelis aktoriaus ir režisieriaus Rolando Kazlo spektaklis Juromanija – vienos baisios lygos istorija, diagnostika ir gydymas pagal Andrius Sniadeckį. Vienas ankstyviausių Andriaus Sniadeckio skulptūros portretų, išlikus iki mūsų dienų, yra Kazimiero Jelskio sukurtas skulptūrinis biustas, dabar saugomas Vilniaus universiteto muziejuje. Biustas sukurtas iš degto molio, kaip liudėjo įrašas, 1838 metais, balandžio 29 dieną Vilniuje, manoma Andriaus Sniadeckio bičiulių užsakymų. Biustas ne pats ankstyviausias portretas. Vienas iš ankstyvesnių portretų
buvo sukurtas taip pat šio autoriaus ir paminėtas Kazimiero Jelskio studento Teodoro Krasinskio prisiminimuose. Tačiau neatmestina prielaida, kad būtent šis skulptūrinis portretas turi autentiškus ir galbūt gyvai piešto ir lipdyto profesoriaus portreto bruožų. Andriaus Sniadeckio portretai primena ne vien šio mokslininko atminimą, bet liudija ir jo paminėjimą atvaizdu. Tapybos, skulptūros, grafikos kūriniai buvo ne tik nuolat kuriami, pradėti kurti 19 amžiaus pradžioje, toliau užsakomi amžiaus viduryje, pabaigoje, taip pat ir 20-ajame amžiuje. Taip pat jie buvo saugomi skirtingose draugijose, mokslo įstaigose, universitetuose, privačiuose rinkiniuose. Vilniaus medicinos draugijos rūpesčių iki 20 amžiaus pradžios buvo išsaugotas ir Kazimiero Jelskio sukurtas kultūrinis biustas. 20 amžiaus pirmoje pusėje Vilniaus mokslo bičiulių draugija jau buvo įgyjusi ir Aleksandro Juozapo Sledzinskio sukurtą Sniadeckio portretą. Tai rodo, kad portretą buvo anksčiau įsigijusi taip pat visuomeninė organizacija ir įstaiga. Viena iš šio mokslininko portretų užsakovų buvo ir jo šeima. Sūnus Juozapas Sniadeckis, duktė Sofija, kuri taip pat su savo vyru Mykolu Balinskiu, manoma, buvo užsakiusi Jonui Ostrovskiui du medalionus. Jonui Sniadeckiui ir Andriui Sniadeckiui. Varšuvos medicinos draugijos iniciatyva buvo sukurta viena ankstyviausių visą figūrinių Sniadeckių skulptūrų, dėja neišlikusi. Beje, vienintelė. Taip pat Labdarių draugija Varšuvoje užsakė ir memorialinę lentą, kuri dabar yra Varšuvos Švento Juozapo globos bažnyčioje. Rokiškio dvare iki 20 amžiaus buvo išsaugotas Sniadeckio skulptūrinis portretas, taip pat sukurtas Jono Ostrovskio, Kazimiero Jelskio mokinio, neatsiejamas nuo Rokiškio kolekcijos. Švento Juozapo globos bažnyčioje iki šiol esanti išlikusi memorialinė lenta, inicijuota Sniadeckio studento Ignaco Žekovskio, liudija, kaip svarbu buvo parodyti tuomet bičiuliams, likusiems Sniadeckio studentams, profesorių, dėstantį prie katedros, viena ranka parymusi ant jo įžymios ir garsios nemarios teorijos, dažniausiai simbolizuojančios jo mokslo nuopelnus. Lvove buvusio Stepono Batoro gimnazijos eksterjere sukurta ir iki mūsų laikų išlikusi skulptūra, taip pat chemijos instituto foje, dėja neišlikusi, bet kažkada stovėjusi skulptūra, galėjo būti inicijuoti šių institucijų bendradarbių ir buvusių Sniadeckio mokinių, kolegų, mokslininkų. Šio mokslininko 100-ųjų mirties metinių sukaktį nemaža paroda paminėjęs Stepono Batoro universitetas. Tuomet 1938 metais Smuglevičiaus salėje buvo eksponuota paroda, galbūt viena pirmųjų ekspozicijų, kurie buvo pateikti ne tik dokumentai, knygos, spaudiniai, fotografijos, bet taip pat ir meno kūriniai. Tai Kazimiero Jelskio iš gipso atlieta skulptūra, manoma keli portretai, tarp jų Aleksandro Juozapo Sledzinskio portretas, taip pat įvairūs spaudiniai susiję su pirmosiomis Andriaus Sniadeckio miniatiūromis ir įvairūs portretai išspausdinti Sniadeckio raštų leidiniuose. Sniadeckio gyvenimo metai sukurti portretai primena jo veikalus ir mokslinę veiklą Vilniaus universitete. Šią temą perteikia paveiksluose. Sniadeckis įamžintas privaloma universitetui uniforma, kurią liudija blizgančios auksinės sagos, taip pat išsiuvinėti ąžuolo ir varpų motyvai. Dažnai profesorius vaizduojamas
pasisukęs pusiau šonu, tarsi žiūrintis į žiūrovą, žvelgiantis rimtu veidu. Viename iš Jono Rustemo paveikslų jis vaizduojamas sėdintis prie stalo ir rašantis, galbūt savo mokslinį veikalą. 20-am amžiai panašė kompozicija yra sukūręs ir Liudomiras Ledzinskis, pavaizdavęs Andrius Sniadeckį rašantį savo veikalą jau chemijos rūmų kabinete, kur pro langą matyti ir Vilniaus universitetą Šventų Jonų bažnyčią. Pirmutiniai grafiniai atvaizdai buvo išspausdinti litografijos technika. Manoma, vienas pirmųjų tai yra Valentino Slivickio litografija. Vėliau jie puošia jau jo raštus. Vieni įspūdingiausių Ripinskio ir Kliukovskio sukurti portretai perteikia profesorių jau brandaus amžiaus ir puošia jo organinių būtybių teorijos leidinius. Nemažai Sniadeckio tapytų ir grafinių portretų yra tapę raižinių ir litografijų pavyzdžiais, kurie buvo skirti portretų albumams. Vienas iš ankstyviausių mokslininko portretą perteikinčių ant vaizdų, kuris buvo itin labai populiarus, sukurtas Ernsto Matijaso Erino Koro. Šis atvaizdas iki šiol yra nepralenkiamas. Dažniausiai interpretuojamas leidiniuose, spaudiniuose, įvairiomis progomis sukurtuose plakatuose. Besipakartojantis Sniadeckio portretai šiandieną galbūt netrodo tokie reikšmingi, kaip pirmieji tapybos ir skulptūros atvaizdai, vienas pirmųjų Pranciškaus Smuglevičiaus portretų arba Jono Rustemo paveikslų, kurie dėja dabar saugomi Varšuvos muziejuose, tačiau jie turėjo be galo didelį įtaką gausiai portretų sklaidai ir ikonografijos raidai. Apie jubiliejinius metus ir surengtą Sniadeckio portretų parodą. Sniadeckio nuopelnų gyvybės mokslams apogėjus buvo filosofinio traktato apie organinių būtybių teoriją vertimas. Į lietuvių kalbą vertė Irena Katilienė, į anglų Kšištofas Mazurekas. 2018 metais, minint 250-asias Sniadeckio gimimo metinės. Abiejų knygų vertimą finansavo mecenatai bendrovė Thermo Fisher Scientific Baltic ir Vilniaus universitetas. Minint mokslininko 250-asias gimimo metinės, kasmetiniuose skaitimuose, kurie vyko 18 metais lapkričio 30 dieną Vilniaus universiteto gyvybės mokslų centre, buvo pristatyta Sniadeckio portretų paroda, kurią rengė Lietuvos mokslo akademijos Vrublevskių bibliotekos darbuotoja daktarė Neringa Markauskaitė ir Audronė Stasiukaitytė. Neilgai trukus pradėta puoselėti mintis išleisti mokslininko portretų katalogą, todėl portretų paroda imta plėsti. Tikras netikėtumas buvo chemijos rūmose Paryžiuje iki mūsų laikų išsaugotas paveikslas. Šiuose rūmose jį pamatė daktarė Brigitte van Tygelent, mokslo istorijos instituto Jungtinėse Amerikos valstijose, Europos padalinio vadovė ir Europos chemijos asociacijos chemijos istorijos darbo grupės pirmininkė. Ji papasakojo apie portretą. Iki šiol šis portretas Lietuvoje nebuvo žinomas ir rūmų šeimininkams fondui La Fondation de la Maison de la Chimie maloniai sutikus buvo įtrauktas į mūsų katalogą. Šį portretą, jų žiniomis prieš antrąjį pasaulinę karą, jiems dovanojo Lenkijos chemijos pramonės asociacija. Leidinys Andriaus Sniadeckio portretai bus spausdinamas dviem kalbomis – lietuviškai ir angliškai. Jame publikuojami ne tik Lietuvos muziejuose ir bibliotekose saugomi Sniadeckio portretai, bet ir eksponatai iš kitų šalių atminties institucijų, asmeninės mūsų bičiulio Baranausko kolekcijos. Turime ir staigmenų, apie kurias sužinosite pavartę leidinį. Apie įdomiausius eksponatus, jų kontekstą išgirsite iš mielų daktarės Neringos Markauskaitės, akademikas Rūtos Janonienės, mecenato mokslo istoriko Rimvydo Baranausko ir Jašiūnų dvaro sodybos rūmų direktoriaus pono Kazimiero Karpičiaus.
Kataloge publikuojami 45 tapybos, skulptūros, grafikos kūriniai, fotografijos ir spaudiniai, kurie primena su Sniadeckio veikla ir jo darbais siejamas 19-20 amžiaus kultūros įstaigas ir draugijas. Į katalogą nesiekta surinkti visų spaudoje skelbtų portretų, bet norėta atspindėti svarbesnius leidinius ir iliustracijas, kurios tarsi šmėkštelė romantiško laiko atšvaitai, atskleidžia portretų pirmavaizdžius ir jų improvizacijas. Portretų katalogo ekspozicija pradedama 19 amžiaus tapyba ir skulptūra, taip pat grafikos kūriniais ir spaudinių iliustracijomis. Ekspozicija pratėsi 20 amžiaus tapybos grafikos darbai ir spaudiniai. Ji užbaigiama Vilniaus universiteto mažosios aulos galerijoje tebe esančių Sniadeckio skulptūrinių bistų. Leidinyje skelbiami du straipsniai – Birutės Railienės apie Sniadeckio gyvenimą ir akademinę veiklą ir Neringos Markauskaitės apie Sniadeckio portretų ikonografiją, kurią jie aptarė kaip tapybos, kultūros ir grafikos kūrinių knygų iliustracijų raišką. Leidinį papildo vardų ir kūrinių saugotojų rodiklės. Tikimės, kad Sniadeckio portretai sudomins visus, kuriems svarbi ši asmenybė ir jo veikla susijusi su Vilniaus universitetu. Mes susirinkom Vilniaus paveikslų galerijoje ir vėlgi formatas yra toks, kad mes sukaukamės, tai aš dabar kviečiu tokiai laisvai diskusijai mes galim pasikalbėti, aptarti mūsų leidinį, kurio tik tai vieną pusę dabar atsinešėm, būtent portretinė dalis. Mūsų gerbiamos Rūtos rankose yra dalis ruošiamos spaudai leidinio, kuriame, kaip minėjau, 45 vaizdai. Čia ant stalo mes turime kelis leidinius, kuriuose matome Sniadeckio portretus, kuriuos plačiau aptarėme leidinyje apie, kaip sakiau, apie kai kuriuos iš jų kviesiu papasakoti daugiau mūsų gerbiamus kolegas. Kadangi Jonas Rustemas yra vienas iš labiausiai, tikriausiai jo yra įnašas į portretą Sniadeckio. Ir Evūpas monografija yra paminėta 1816 metais. Jisai yra kaip paveikslas, bet vat, galvojama ir dingęs yra. Ir dabar čia tokie atradimai įvairūs. Va Kazimero, sakykime, ne apie Rustemą. Taip pat Paryžiuje kopija. Taip. Ir tada, matot, čia vat, randame jo vieną iš atvaizdų istoriografijai pirmoj pusėj, kuris irgi labai panašus ir atsiranda visokių tokių klausimų galbūt ir va, tokių tyrinėjimų gairių, gal ar išvalgų. Tai gal tada va, ir Kazimiero tą nuotrauką, kur tikrai galvojate, kad jis, o gal Rūta galėtų irgi papasakoti. Man tai toks įspūdis, kad tie kameriniai maži, jie galėjo būti Sniadeckio iškart nuo savybė ir šeimos. Vat, kodėl va, randama, ne? Ješiūnų dvare toksai va, paveikslas. Ir Rūta gal kažką galėtų va, iš Rustemo kūrybos, galbūt kodėl jisai va, jį tapė, kodėl mokslininkus tapė daugiausiai jisai, gal tą terpę, va, tą visą aplinką universiteto kažkaip įkvėpė va, mokslininkus. Kažkaip įvesti va, tą tokį tikrai to laikotarpio universiteto gyvenimą. Jeigu kažką jūs galėtumėt papasakoti, tai būtų tokia pradžia, bet nuo tų pirmųjų. Žinau, gal vis tiek reikėtų pradėti nuo Smuglevičių. Manau, nu, Smuglevičius ir Rustemas turbūt reikia skirti, bet tikriausiai Smuglevičius buvo pirmasis dailininkas, kuris vienaip ar kitaip vaizdavo žymiausius universiteto profesorius, kuriuo dar čia yra Andrius Sniadeckis, apie tai turim puikiai žinai nerengiamą paliudyjimą, kad buvo plafonėlis. Andrius Sniadeckis tarp žymiausių mokslininkų įkomponuotas tas dabar vadinamosios Smuglevičiaus salės buvusios aulos plafone, kur Minerva įvestinėjo į mokslo šventyklą žymiausius praeities ir dabarties mokslininkus. Ar Smuglevičius daugiau sukūrė portretų
pavienių portretų, istorinių duomenų nėra. Yra tas atvaizdas iš Lenkijos rinkinių, na, nesutiko, kad jo dar viskas aišku, bet nebuvo galimybės dabar plačiau įtyrinėti, nors jo nesu natūroje mačiusi, prisipažinsiu, tai irgi nelabai daug ką galiu pasakyti apie Rustemą kalbant. Tai dėja irgi yra nebijotinas faktas, kad Rustemas tapė Andrius Sniadeckį, taip pat kaip ir jo brolį Joną, galiausiai tie atvaizdai yra išlikę, kaip minimi literatūroje, bet išlikė ne visi. Ir na, tokio detalesnio tyrimo tikrai jie dar nusipelno ir laukia, galbūt istorijos bėgė, kaip nors atsiras ir tie dingę atvaizdai. Ir aišku, bent jau kalbant apie tos duomenis, kuriuos turime dabar, kad Rustemas ne vieną kartą tapė Andrių Sniadeckį. Ir yra išlikęs tas 1815 metų toks labiau reprezentacinis oficialus portretas. Greičiausiai jis tai visgi sukurtas universiteto užsakymu ar kokios nors draugijos. Irgi jo istorija nėra visiškai aiški. Bet jau tai vien formatas didesnis, pats portreto pobūdis kitoks, kad vaizduojamas su universiteto oficialiu munduru, su savo veiklos atributais, rašantis, tai rodo tą šiek tiek kitokį oficialesnį pobūdį. Ir tas tik iš nuotraukos man buvęs žinomas, dabar jau paaiškėjo, kad ir iš kopijos esančios Paryžioje žinomas, kitas atvaizdas yra labiau kamerinis ir labiau primena jau brolio Jono Sniadeckio išlikusi portretuką ir kitų nedidelio formato man. Vis dėlto noriu įsimanyti, kad jie kokie ar nors nesukurti pagal metus, atrodo ne tuo pačiu metu, bet panašiai dėl poros metų skirtumų, kad jie galėjo būti kaip ir poriniai ir tikriausiai skirti, neabejotinai skirti šeimos kolekcijai, už tai buvo Jašiūnuose. Jie yra kameriniai, intimus. Tai yra šeimos portretų galerijos toks fragmentas, nes ko gero portretų galėjo būti ir daugiau. Na ir Rustemas iš tikrųjų, jisai tapė ir tuos oficialiusius portretus, ir tuos kamerinius, dėl to, kad jisai tiesiog buvo labai draugiškose santykiuose su universiteto vadovybe ir profesoriais kitais. Apskritai Rustemas garsėjo savo tokiu bendruomeniškumu ir ypatingai lengvai įeidavo į vairias draugijas ir neabejotina, kad ir su Sniadeckiais, nes išliko mažai tų rašytinių ar kažkokių kitokių paliudijimų, bet neabejotina, kad jisai lankėsi jų namuose ir tikrai turėjo daugiau bendro, negu vien tik tai bendra tarnyba universitete. Tie portretai galėjo kilti ir iš tų draugiškų santykių, o galbūt buvo tiesiog užsakyti, kaip tuo metu garsiausiam Vilniuje dirbusiam portretistui. Tai visi šitie prielaidos ir aspektai dar tikrai laukia tyrinėjimų. Aš manau, kad jūsų atliktas darbas surinkta, tai nepaprastai iš tikrųjų įspūdinga portretų kolekcija. Čia ne darbo pabaiga, o tik inspiracija tolesniems tyrimams. Ko ir linkiu. Ačiū. O kad dabar Kazimiero paklausti apie tas fotografijas? Gal pabandysiu. Mano, sakykime, įvadas į šitą istoriją prasidėjo nuo Aftanazio knygos, Dzieja rezidencija. Ir ten, kur yra aprašytas Išėnų dvaras, yra tiesiog parašyta, kad vienoje iš salių, žinau, kur ant sienos tarp šeimos narių protėvių portretų yra Rustemo tapytų portretų kolekcija. Abu broliai Sniadeckiai, Mykolas Balinskis, Balinskienė. Ten yra daugiau tekstų, bet apie Rustemą tiek. Nu ir žinoma, koks jis buvo tas portretas, nežinia. Gana vėlai, prieš du metus buvo pas mus vienas iš anūkių, atvažiavo iš Amerikos ir taip susiklosti, kaip tik manęs nebuvo Lietuvoje aną savaitę. Ir mano darbdavys atvežė maždaug tokio formato, kiek mažesnį netgi, nuotrauką. Nuotrauka daryta
vyresniojo sultono vaiko, kuris turėjo 10-11 metų ir paprasčiausiai gavo dovanų fotoaparatą ir paveikslavo viskas, ką turime. Ir čia būtent šitoj sienoj viduryje yra Mykolas Balinskis. Tikrai Rustemo paišytas, su tokia keista poze, bet kur yra paveikslas, nu, bendrai visų tų portretų, pėdsakų negaliu atrasti. Tikrai Balinskis ir įtariu, kad čia vienas iš jų. Nu, aš asmeniškai, mano svajonė tokia keista atrastos Balinskienės iš jos portretą. Nu, jau 23 metai praėjo, toliau medžiojau. Nu ir žinot, apie Rustemą. Va, kitas žingsnis. Vienoje knygoje liktai buvo kofotografuota ir norisi manyti, kad tie portretai iš vienos kolekcijos daryti. Nu, taip paprasčiausiai, norisi matyti šitą logiką. Nu ir toliau prasideda vėlgi anekdotai. Šitas portretas kabo vienu aukščiau. Muziejuje, taip. Tokio panašaus formato. Ir irgi norisi manyti, kad čia, nu sakysime, mūsų iš šio portretas. Nu, nežinau, kokiu būdu jis atsirado čia, negalima atvers pažiūrėti kokio nors pėdsakį ten ant rėmelio ir panašiai. Nu ir jeigu šitas, nu, jeigu daleiskim, kad šita tezė turi kokių pagrindų, kažkur pakeliui dingojo brolis, nes irgi tikiu, kad čia panašaus formato vienai kolekcijai. Nes privatiems užsakovams Rustemas dažniausiai ir darydavo tik ten maždaug 35 cm aukščio, panašus formatas. Bandžiau, žinoma, didinti kompiuteriu šitą, nes čia prasta nuotrauka ir prastos nuotraukos prasta kopija. Bandžiau didinti kompiuteriu, kaip tik mano dėja pavaldinė su rankiniu skeneriu padarė tą kopiją ir tiek. Nu, nei yra iškos, nei ko nėra, bandžiau kažką ten pagal šešėlius atpažinti, nu bet dėja. Na ir čia vienintelis iš tų pėdsakų. Nu, ne visai vienintelis, ta prasme, fotografijoje, tai aš suprantu, bet tas mažas portretukas buvo Jašiūnuose, tai yra aišku, nu jau mano knygoje publikavo šitą nuotrauką taip, taip. Ir yra iš Dailės akademijos, dabar jau ir seniai taip buvo, pamiršau, iš stiklo negatyvų rinkinio yra nuotrauka daryta 1934 metais, tai nuo ko jie prasidėjo mano, taip sakant, žinios apie šitą portretą Sniadeckio Andriaus tapytą Rustemą. Ten yra įrašas, tad fotografuota Jašiūnuose, būtent nu, Rustemo portretas tuo metu dar tada buvo. No. Kaip jau jo tolimesnis likimas susiklostė, tai šito tai nepavyko atsekti. Mm-hmm. Bet aš manau, šitą, nu, dabar čia būtų sunku diskutuoti, kai matosi tik juodi šešėlį, bet man atrodo, kad šiandien kalba apie šitos mažiukus portretus. Kartą per 3 mėnesius rašau šitam amerikonui, atsiūs man gerą kopiją, nu, bet jie pas jos irgi rinkimai neturi laiko. Nu, bet pats faktas su portretų buvimo Jašiūnuose, tai manau, yra tiesiog neginčiai. O jau čia išdėstymas, nu ir taip, pagal dydį galime būtų pamatuoti, nu galbūt. Ir matyti, kokia kolekcija buvo šeimos, va, tai ne rinkiniuose, sakykime. Blogiausia dalykas, kad be to Mykolo Balinskio, vienoje iš knygų yra reprodukcija irgi, grafika padaryta pagal šitą portretą. Ir čia ir vėlgi, 39 metais, kada rūmai buvo ten išgrupsyti, tai, nu, blogiausias variantas paveikslas buvo tada sunaikinti, geriausias, kur nors, pas kokį nors kolekciją, kur už nugarį neatpažįstamas kūrinys. Gal atsiras, tikime. Gal. Kaip sako tas Buvakovas, kad ranka čia nedega, gal tapyti portretą irgi jis liks tokio buvo. O aš norėjau paklausti Rūtos, ar yra nuotraukos tik tai Sniadeckių, Jono ir Andriaus, ar yra ir Balinskio, ir Balinskienės irgi? Ne, nėra. Nėra tik tai? Nėra. Iš viso tame stiklo negatyvų rinkinyje tai yra tik tai Andriaus Sniadeckio portretas. Dabar galvoju, kad aš gal kitą nekreipiau dėmesio, jeigu buvo, nes jis yra natūroje išlikęs Jonas Sniadeckis, kai aš rašiau tą savo knygą, buvau labai jauna, nepatyrusi, galėjau, taip sakant, neatkreipti dėmesio, kad dar yra, man, galbūt man pasirodė perteklinė informacija, kad sena nuotrauka, jeigu yra originalas. Tai dabar jau bijočiau nepasitikslinus pasakyti, nes tas rinkinys tai yra išlikęs dalis akademijai.
bet reikėtų prie jo grįžti, bet Balinskui tikrai nebuvo šitą, tai tikrai žinia. Nu, gal dar atsiras šeimos kokiuose palikonių fotografijų rinkiniuose. Čia tas pats, kas, kaip nutiko su Rustemo, kadangi vat, susirašinėjome su Varšuvos muziejininkais ir jie yra išleidę Karališkos pilies muziejus katalogą ir ten yra nurodyta įrašas dovanojimo. Būtent Sefanovskis yra palikonis ir jis dovanojo 79 metais iš Amerikos. Aš tik nežinau, būtent ar bus tik 9 metais. Cechanovieckis. Taip. Tai įrodo, kad didžioji dalis gali būti šeimos ir palikuonių dar kolekcijose. Įvairiuose šeimos apšakose buvo tradicija talpinti. Matomai vietoj portretų čia vėlgi irgi tokios pat kokybės nuotrauka. Čia iš Peterburgo Antonino Balinskio architekto, kuris žuvo 1913 metais, būtas ir, matome, jų tėvą, tą psichiatrą Joną Balinskį ir abu broliai Sniadeckiai šalia, kad tie garsus profesoriai iš šeimos. Nu, čia turiu geresnę kopiją, tai padidinus aiškiai matosi kas ir kas. Nu, dėja, irgi daug portretų, bet trys atpažinome ne vieną. Pasakoju, tai yra, kad Varšuvos, Krokuvos, sakykime, atšakose irgi būta tokio, nu, bet Varšuvos kolekcijos dingo nesugrįžtamai. 44 metais sudegė visas tas senamestis, kur dažniausiai būta ir buvo. Peterburgė vėlgi likučiai, nes po sunkiai gyveno šeima, buvo jų daug kitų atžalų. Na ir Peterburgas miestas su keista istorija, blokada išmerė, tremtis, emigracija, panašiai. Kažkur yra pasaulyje, kažkas kažkur yra, bet nuolat ieškant kažkokie fragmentukai atsiranda. Įdomu, kada ir kur padaryta ta kopija esanti Paryžiuje, to Rustemo atvaizdą, nes... Taip, apie šitą portretą esantį Paryžiuje, apie jį sužinojome visai atsitiktinai, kaip aš minėjau, apie Andrių Sniadeckį aš kalbėjau ne vienoj konferencijoj. Mano kolegė, bičiulė, Brigita Vantigelė, ji tiesiog darbo klausimais atėjo į chemijos rūmus Paryžiuje ir ant sienos pamatė šitą portretą. Na, ji man parašė laišką, aš užsidėjau ir maloniai sutiko administraciją atsiųsti. Ir taip pat šalia buvo pridėta lipdė, kurioje buvo parašyta, kad Lenkų auksuotojų uždaroji akcinė bendrovė ir nurodytas adresas. Čia ponas Kazimieras padėjo išversti tą užrašą. Ir šitą paveikslą chemijos rūmams Paryžiuje dovanojo Lenkijos chemijos pramonės asociacija. Tai viskas vyko iki karo. Jokių kitų žinių jie neturi. Ir šito paveikslo klausė, jis įstiklintas yra. Ir sako, man pasakė administratorė chemijos rūmų, žinot, sako, toks trapus rėmas, aš gal nedrįščiau nuimti stiklo, kad nufotografuoti jums ar duot pažiūrėti kitą pusę. Bet vien jau tai, kad mes žinom, kur tas paveikslas yra, tai atveria. Ir ant rėmų yra parašyta pagal Rustemą. Pagal Rustemą, taip. Rustemą. Taip, ar tai yra šito paveikslo mūsų minėto kopija, ar ne, čia jau reiks tyrinėti? Nu, man tai kyla tokių visokių minčių, kad jeigu kopija, tai labai nebloga kopija, o gal kartais čia yra originalas, nes tai būna. Tikrai nebūtų vienintelis atvejis meno istorijoje, kai originalas pavadinamas kopija. Dėl įvairiausių priežasčių gali nutikti. Galėtų tai būti, jolab, kad Sniadeckio pagrindinis kūrinys organinių būtybių teorija buvo išversta į prancūzų kalbą.
ir jinai buvo išversta visai netrukus po jos publikacijos, tai jisai susirašinėjo su Paryžiumi ir buvo jo darbai ir netgi tas epizodas, kai kalbam, kad galbūt Sniadeckis buvo vieno iš platinos grupės metalų atradėjas, Rutenio, taip vadinamo, kuris dabar jau dėja yra paneigta, nes Amerikos mokslo istorikai ir mokslininkai pakartojo tuos eksperimentus ir yra išleistas parašytas straipsnis, kuriame jie drįsta teikti, kad vis dėlto bandant pakartoti, ką tais laikais irgi darydavo, kad įrodyt, reiškia, tą atradėjo autorystę, tai jie detaliai aprašydavo eksperimentą ir tada Paryžiuje, Paryžius buvo viena iš tų chemijos sostinių, kuriuose jie mėgindavo tą eksperimentą pakartoti ir tada tvirtindavo arba netvirtindavo. Ir tada, reiškia, nebuvo patvirtinta kaip atradimas, kad tai naujas cheminis elementas, ko Sniadeckis siekė. Ir šiaip nežinau, neteko man matyti publikuotų jų susirašinėjimo laiškų. Čia gal Birutė galės pakomentuoti, nebejoju, kad jų nemažai yra ir manau, kad jų nemažai turėtų būti Paryžiuje, kadangi Sniadeckis gana intensyviai susirašinėjo, ypač tuo ankstyvojo savo mokslinės veiklos ankstyvajame etape. Tai pirmasis ir turbūt gal antrasis dešimtmečiai 19 amžiaus. Galbūt tas portretas atsidūrė Rustemo originalas labai labai seniai ten Prancūzijoje galimai. Galimai jis ten buvo galbūt mokslo akademijoje, nes manyčiau, kad kaip tiem laikams Sniadeckis chemijos moksle buvo viena iš tų ypatingų asmenybių. Nežinau, ar jis galėjo kabėti kažkokioj tai portretų galerijoje, nes prancūzai patys turi be galo daug labai ryškių asmenybių ir chemikų, kurie padarė ypatingos svarbos atradimus, ypač chemijos mokslo vystymosi priešaušryje, bet kadangi Sniadeckis savo darbus vykdė tokioje visiškai nauje srityje, kurią mes dabar drįstam spėti, kad reiškia, jis yra vienas iš biochemijos pradininkų, bet taip pat ir fiziologijos mokslo, tai galbūt, čia tokia tiesiog hipotezė, kad vis dėlto būtų labai įdomu jį patyrinėti ir gali išaiškėti visai naujų kažkokių tai faktų. Nu, čia sudėtinga pasakyti, jeigu jis atsirado šitas konkrečiai, vienintelis Rustemo originalas atsiradęs labai seniai, tai kas tada buvo 20 amžiaus pradžioje šiūnose, tai tada reikėtų jau kalbėti apie kažkokią repliką ar kažkokius panašius dalykus, kas aišku irgi nėra neįmanoma, kur Rustemas garsėjo irgi tuo, kad tai tapydavo pakartojimus, jeigu populiarus portretas, tai Tyzenhauz turim, galiausiai mokiniai galėjo tapyti. Tai čia tų variantų, bet nepažiūrėjus iš tikrųjų išrėminto ir iš arti natūroje to portreto, dabar mes galime tik tai teoriškai svarstyti tas visas galimybės, nieko išvados neprieisime. Bet jau pradžia padaryta, portretą pamatėm, nuotrauką bent jau jo pamatėm ir užrašėm ir tikrai rūmų administracija nieko prieš viešint savo šitą, bet savo turtą, tai aš manau, kad ateityje tikrai Neringa gali jau ruoštis važiuoti į Paryžių, išspręs šitą detektyvą. Aš keletą žodžių dar norėčiau apie kitus autorius, kadangi mes čia paminėjom pirmo ryškio žvaigždės, tai Smuglevičių, o po to be abejo nebejotinai 19 amžiaus pirmame trečdalyje pats ryškiausias ir žinomiausias Vilniaus portretistas Rustemas, bet taip pat yra ir portretai brolių Andriaus ir Jono, tiesa pieštukų, bet jau atlikti Smakausko ir Klembovskio. Šitos portretus prieš gerą dešimtį metų pavyko atkaklioje kovoje su lenkų, reiškia, mokslo istorijos ir šitų asmenybių mylėtojais pavyko juos nurungti ir parvežti juos į Lietuvą. Ir po to
dabar jau be abejo šitoje knygoje aiškėja jau maždaug kokiom graviūrom jie davė pradžią ir tas aš taip drįščiau teikti, kadangi nesu specialistas, bet drįščiau teikti, kad tai yra pirmavaizdis, iš kurio po to reiškia yra graviūros, čia jau vėliau jie kartu reiškia yra litografuoti vienoje graviūroje, brolėje būdu. Ir po to dar yra ir daugiau, kiek aš supratau, jau man nežinomu buvo, aš tik tai šitą žinojau graviūrą. Tai yra visai kiti, taip sakant, portretistai, portreto meistrai. Mano galva, portretai yra labai tokie individualūs, tas jaučiasi dailininko santykis su to portretuojamu. Jie yra nu, tikrai aukšto lygio meistrų darbai, jie yra daryti abiem broliam jau esant garbaus amžiaus, čia tikriausiai, kaip ir aš supratau knygoje, trečio dešimtmečio pradžios portretai. Įdomu tai, kad rinkikas, kuriam pasisekė juos rasti, nežinau, ar jie buvo kartu, ar jie buvo, reiškia, atskirai, ir jie čia tai buvo suklijuoti ant popieriaus lapo, kas šiaip šiais laikais taip, reiškia, nesielgiama su piešiniais, bet čia matyti yra, ir sprendžiant pagal tą popieriaus lapą, aš tai drįščiau spėti, kad čia tai buvo padaryta jau labai labai seniai, galimai, ir buvo grupuoti jie šitai graviūrai truputį kitų principų, nes čia yra sukeistos pusės, reiškia, vienas graviūroje Andrius Sniadeckis kairėje, o šitie piešiniai sugrupuoti taip, kad yra Jonas Sniadeckis kairėje. Ir tokia yra žalvarinė juostelė, labai graži, kuri irgi taip maždaug yra 19 amžiaus, sunku pasakyti tiksliau, laikmečio, tai kažkas čia taip juos sugrupavo, apvedė rėmelių tokių, šį gana primityvokai parašyti vardai pavardės. Taip pat matosi kita ranka rašyta anksčiau autorių ir galų galė, kaip matau ir knygoje parašyta, manau, kad Smakausko portrete tai lyg tai matosi, kad Rysovol Smakovski, kad matosi paties autoriaus ranka yra užrašyta. Kai tuo tarpu Jono Sniadeckio portretas atrodo, kad nėra pasirašytas. Ir yra tik tai vėliau užrašyta, jau čia matyti to žmogaus, kurio nuosavybėje tas piešinys buvo, jo ranka užrašyta, kas to portreto autorius, ir beje, ta pati ranka ant abiejų, tai matyti jau jie ilgą laiką buvo kartu. Ir man tai tiesiog įdomu, irgi tokia istorija, kažkoks naratyvas čia konstruojasi ir galima būtų, reiškia, bandyti čia šiek tiek daugiau atsekti, nežinau, aukciono namai tada, tiesą sakant, aš dar neatkreipiau dėmesio į tą informaciją, kuri, man atrodo, jinai buvo be galo skurdi, reiškia, nebuvo nieko, reiškia, nei jokios provinencijos, nei iš kur, tai tiesą sakant, nelabai ten ir buvo, ką galima daugiau sužinoti. Tas faktas, kad reiškia, jie buvo atsidūrę, reiškia, Lenkijoje, tai turbūt yra nemažai galbūt tų darbų, vat, kad ir tie patys portretai, kur mes kalbam apie Jašiūnus, tai labai irgi tikėtina, kad jie gali būti ne čia, bet jie gali būti Lenkijoje. Ir taip pat, kadangi vis dėlto tie asmenys šiais laikais nėra labai gerai žydomi plačiai visuomenį, tai irgi labai tikėtina, kad jie yra neatpažinti, nežinomų žmonių portretai. Nes dabar tikėsimės, kad su šitos knygos pasirodymu, nors tikriausiai tai ir tiražas, ir patys interesai, tai vėlgi knyga turbūt nebus taip jau labai plačiai skaitoma ir nebus taip plačiai pristatyta, bet galbūt mes galėtume tokią paskelbti paiešką nacionalinę, publikuoti jų portretus ir bandyti ieškoti, jo lab, kad šiuolaikinės priemonės leidžia tą padaryti labai efektyviai ir be ypatingai didelių pastangų. Kad Jašiūnų portretai atsidūrė Lenkijoje, tai kaip tik abejoju, nes kada savininkė bėgo iš Jašiūnų, portretai liko ant sienų. Pasiuntino 39 metų rugsėjo 19 pabėgo. Apie rugsėjo 23-4 jau po viso to pasiliumpinų pasilinksminimo atsirado kažkoks
sovietinis revizorius, kuris bandė surašyti viską, kas liko. Ir yra, egzistuoja dabar, neminėsiu tų pėdsakų, bet yra toks dokumentas, kuris ten turėjo būti tos revizijos aktų. Ir ten parašyta maždaug, kad didžiajame kambarį, kairiajame kampe stovi 5 dideli nesurišti paveikslai, dešiniajame 12 mažų surištų. Ir čia iš languoto sąsiuvinio išplėstas lapukas ir parašyta tik tiek. Nei pavadinimų, nei dydžių, nieko, bet apytiksliai su eina kiekis. Tai vadinasi, jie, kada atėjo čia visą tą sovietinį sistemą, jie dar buvo. Iš Romų buvo išnešta viskas, ką Liumpinai norėjo išnešti ir ką žinojo, ką panaudoti, ir daug kas žuvo. Ten buvo sukapoti, pavyzdžiui, ten gaubliai, teleskopai. Kai kurie dideli baldai, dideli veidrodžiai. Ir lyg tai per tą pirmąjį vandalizmo bangą portretinti paveikslai, sakykime, išliko. Kas buvo toliau, ar nežina, nes praktiškai ten, kai tik nusirėmino karo veiksmai, praktiškai iš karto atsirado besidominčių žmonių. Ypač, kada Vilnius atiteko jau Lietuvai, praktiškai visa universiteto biblioteka, visas Balinskio fondas, tai yra dalykai, kuriuos išgelbėjo entuziastai, kurie važiuodavo į tą suniokotą dvarą rinkti likučių visokiausių. Kiek ten knygų, kiek rankraščių, kiek pergamino atrado. Nu, bet jau dėja, nei universitetas, nei kokie muziejai neprisipažįsta, kad kažką žinotų apie paveikslus. Ir arba sunaikino, arba liko vietoje. Nes į užsienį iš jas buvo sunku tada. Po kurio metais praktiškai supirkinėt entuziastų rimtų žmonių atsirado ir prieš karį, ir per karą, ir ypač iš karto po karą. O iki šiol daugelis tų kolekcijų nenori prisipažinti apie turtą. Kur, kiek iš kur ir kaip. Dabar čia pagirdėta iš tėvų senelių, iš kur gavo tėvai senelį idėją. Sunku, bet viltis turi būti. Nu, bet yra akivaizdu, kad Sniadeckių portretai buvo ne tik Jašiūnuose, buvo ir kitose kolekcijose, be jokios abejonės. Nes jeigu kalbam apie tos Makausko ir Klembovskio Rustemo mokinių pieštus atvaizdus, tai jie labai panašu, kad tie piešiniai originalai yra skirti tikriausiai jau būtent tikslingai graviūroms. Gal jie piešti ir atskirai, negalvojant apie graviravimą, bet tas sukomplektavimas ir paskiau pakartos esančios graviūros rodo, kad jie buvo panaudoti kaip pirmavaizdžiai graviūroms Oleščinskio. Šiek tiek pakeistas piešinys, bet tikrai jiems rimtas. Ir šitie piešiniai galėjo būti sukurti jau gerokai vėliau negu Rustemo. Tai yra apie 829-30 metais, kai Klembovskis buvo Vilniuje ir Smakauskas grįžo iš Peterburgo. Ir kada buvo pirmą kartą publikuota, tai gal šiandien reikia geriau papasakos. Tai 1831 metais jų emigracija, Antonis Oleščinskis Prancūzijai Paryžių savo lėšomis leidžia albumą savo kraštiečiams, žymiausiems vyrams, garbiesiems. Ir taip pat ten publikuoja dviejų Sniadeckių brolių, Jono ir Andriaus Sniadeckių portretus. Ir tas albumas yra datuojamas, jo pirmoji dalis 1831 metais daugelio tyrinėtojų lenkų. Yra kai kurių skiriasi data, kai kurie tyrinėtojai mano apie 30-as, bet tai faktiškai tas pas beveik laikotarpis sankirta. Ir vat, reikia laikyti ko gero šitų jau tų pirmavaizdžių. O piešinių ko gero galėjo būti ir daugiau išlikę. Ir galbūt Drėma, rašydama savo monografiją apie Smakauską, rašo, vat, kaip ir Rūta minėjo, grįžęs iš Peterburgo imperatoriškos akademijos, Smakauskas 1829 metais išraižo Andriaus Sniadeckio portretą. Ir tai matyt, kadangi Oleščinskis nurodo savo pirmame atvaizdo albume, kad pagal piešinį Smakausko.
Tai greičiausiai jisai jau arba pagal reižinį, arba pagal piešinį bandė sukurti šitą atvaizdą. Ir aišku, šitie piešiniai tai tikrai yra atradimas pirmą kartą žinoma mūsų istorijoje. Mes savo leidinį rašom klaustuką, nes visada meno istorikai, kai nežino, ar istorikai visą laiką dar bando ieškoti, ne visada galima iš karto apibendrinti, apibūdinti, netgi visą laiką tokią atsargą palieka klaustuką ir vat, tikrai, ko gero, tai kaip sakė, rimtas tolesnių tyrinėjimų ir dar yra visokių atradimų laukia. O aš norėčiau šiek tiek pakreipti ir vėl pažvelgti tapybą į Aleksandro Juozapo Sledzinskio portretą, kuris yra saugomas Vilniaus dailės muziejuje, Lietuvos dailės nacionaliniam muziejuje. Ir tuo jis išsiskiria, kad jis jau buvo sukurtas nebe jo gyvenimo metais. Ir tikrai yra šokia tokia paslaptis. Nežinau, gal čia įsijungtų ir kiti pašnekovai. Iš tiesų nelabai žinome, pagal ką jisai buvo tapytas, nes tiesą sakant, jau gyvos Sledzinskio nebuvo, tai 1843 metais. Tai senyvo amžiaus jau tikrai vyro portretas mokslininko. Ir kaip Liudvikas Krapovskis, buvęs jo studentas, rašė savo atsiminimuose, dažnai mes matydavome jį palinkusi prie stalo pražilusi ir, žodžiu, su apykakle ir pakumpus. Ir būtent va šitas ta poza, ta būsena labai gražiai atskleista paveikslė. Tai čia šiokia tokia paslaptis ir tikriausiai dar lieka irgi tyrinėjimų tam ratui atverti. Bet įdomu, kad būtent pagal šitą paveikslą buvo labai daug sukurta litografijų, daugiausiai Juozapo Ozemblovskio litografijoje ir kitų grafikų Vilniaus ir Podolinskio manoma. Žinoma, mes šito labiau netyrinėjome ir šitas tik tai lieka irgi tokių svarstymų. Gal. Tai įdomu tai, kad būtent daugiausia buvo iki Ernsto Matėjus Okoro to žymaus raižinio, tai vat, buvo pradžia būtent nuo šio paveikslo. Irgi tiesiog netvirta istorija, tai buvo irgi Sledzinskis žymus, vat, ir galbūt pritartų ir daugiau, žymus Vilniaus ir gimęs Vilniuje, Vilniaus tapytojas ir mokėsis pas žymiausius mūsų maestro ir Smuglevičių ir Rustemą. Ir vat, kas yra užsakyta iš to paveikslo, taip ir lieka klaustukas, bet įdomu tai, kad greičiausiai jisai nebuvo šeimos užsakytas, o galbūt draugijų, vienos iš draugijų, nes vėliau žinomas labai aiškus faktas, kad jis patenka į Vilniaus mokslo bičiulių draugiją ir tai yra užfiksuota ir matyt, tai yra tiesiog kaip perdavimas vienos draugijos arba vieno kolekcininko kitam kolekcininkui. Tai čia va irgi vienas iš tokių atsiverimų. Gal kas nors galėtų ką nors daugiau apie šitą paveikslą ar atrūtę kažką? Aš nesu labai gilinusis būtent iš to portreto sukūrimo istoriją, bet dabar galvoju, kad Aleksandras Sledzinskis tai jis turėjo galimybę matyti Sledzinskį gyvą ir galbūt čia gal prielaidą, kad jisai buvo nupiešęs ar nutapęs ankstesnį. O vėliau darė to savo ar kitų galbūt autorių neišlikusių portretų pakartojimus, nes pagal šito kūrinio datavimą, tai taip, jis sukurtas jau po Andriaus Sledzinskio mirties, bet tikrai neabejotinai rėmėsi jam gyvam esant sukurto atvaizdu. Ar Aleksandras Sledzinskis buvo sukūręs kažkokį portretą anksčiau, kurio mes dabar nežinome, gali būti, ar galbūt rėmėsi to pačiu Smakausko kažkokiu dar ankstesniu piešiniu. Tai iš tikrųjų, tai kai surenki, vat, kaip jūs padarėte šitą milžinišką darbą dabartiniam žinojimo lygiai, pasakyti, taip, visus tos atvaizdus į vieną vietą, tai kaip tik ir kyla daugiausia klausimų, nes kol nepradedi gilintis, tai atrodo, turim portretą ir viskas aišku, bet pasirodo, kad čia tos istorijos žymiai sudėtingesnės ir papildo ne tik tai, bet iš mūsų asmens ir profesoriaus biografija ir ikonografija, bet ir dailininkų kūrybinės biografijas gali papildyti. Taip, šiaip yra nemažai panašumų, tai nėra tokio portretinio panašumų, bet man viena detalė bet, tiesiog krito į akis, tai jeigu aš neklystu, Kaklaskarės iš Makausko pieštame pieštukų portrete, Kaklaskarė yra balta ir jeigu neklystu antram dešimtmetį, jos tik ir būdavo baltos, jos kitokios spalvos ir nebūdavo. Čia šitame portrete jau yra juoda kaklaskarė. Tai nesakau, kad tai simbolizuoja
kad tai jau, reiškia, mirusio žmogaus portretas, nors galbūt ir tai galėtų būti, bet tada jau atsirado kaklaskarės juodos. Ir toks įspūdis, kad dailininkas nebuvo visai, reiškia, ištikimas tam pirmavaizdžiui, do kurio kopijavo ir jį pavaizdavo su kaklaskarė, kuri buvo labiau būdinga jau ketvirtam dešimtmečiui. Taip, pirmiausia, labai teisingai aš tą atkreipiau dėmesį, bet neturiu labai aiškaus atsakymo, kodėl taip nutiko. Visiškai galimas daiktas, kad tuo metu, kai buvo tapama šitas portretas, iš tikrųjų jau buvo madoje, čia nereiškia, kad mirusi žmogus buvo labai madoje tos tamsios kaklaskarės, gal tiesiog priderino truputėlį suaktualindamas atvaizdą, irgi nebūtų labai jau didelė naujiena meno istorijai, priderino prie to metinių mados tendencijų, tarsi taip padarė šiek tiek tokį jaunatviškesnį. Bet čia irgi neaišku, gal buvo iš tikrųjų pats Slendzinskis nutatęs kažkokį kitą atvaizdą, kurio nežinome ir jau tokį madingą su naujom kaklaskarim pavaizdavęs profesorių. Čia iš tikrųjų yra įdomus klausimas, nes ankstesniuose visuose ar Rustemo ar Sankausko pieštuose tai yra baltos kaklaskarys. Taip, aš sutinku, kad čia yra laikmečio mados reikalas ir galimai net ir pats autorius Slendzinskis galbūt net ir nesusimastys, gal tai ir nesąmoningai padarė, nes žinom labai daug portretų, kurie yra tapyti vėliau ir kažkodėl tai atskiros drabužių detalės arba net ištisi kostiumai jau yra visai ne iš to laikmečio. Tai čia atrodo, kad reiškia, viskas pakankamai tiksliai perteikta, tik tai kaklaskarės spalva kita. Gal jam pasirodė taip gražiau, tiesiog išryškina labiau veidą, atmuša tą šviesą veidą. Dailininkas taip man. Taip, čia labai gražiai pasakė, Rūta leidžia menininkui tiesiog atsiskleis labiau gal vieną kitą detalę. Aš dar norėčiau irgi vieną detalę išryškinti Jono Rustemo pieštame portrete. Taip, kaklaskarė balta. Tačiau mes matome Andrių Sniadeckį vilkinti uniformą. Ir kaip su Neringa tyrinėjom istorinius šaltinius, pasirodo, Sniadeckis vilkė uniformą, kurią kūrė Jozefo Franko žmona Kristina Gerardi. Ir ji dailininkė, ji buvo paprašyta sukurti universiteto profesūrai uniformas. Ir čia mes matom šią uniformą. Tai irgi tokia žinia, kad ne tik studentai dėvėdavo uniformas, bet ir profesoriai ir galim pamatyti. Ir aš noriu pasakyti, kad šitas karališkosios pilies muziejaus Varšuvoje portretas, jis turėjo labai didelį atgarsį jubiliejiniuose Sniadeckio minėjimo renginiuose. Tai buvo sukurtas vokas, pašto ženklas, irgi panaudojant tą patį paveikslą ir Andriaus Sniadeckio svetainiai Rimvidas, kurią inicijavo ir sukūrė, irgi yra šitas portretas. Taip kad labai, man atrodo, toks gražus kvietimas norintiems pažinti Sniadeckio istorinę aplinką, na, per tokį gražų, pilną informacijos portretą. Ir ne tik šitas portretas teikia informacijos apie tuometinę Sniadeckio aplinką, bet ir, na, koro graviūra, kurią čia, aišku, šitoje knygelėje jinai labai kuklios kokybės, kur aš ją palikau. Na, turbūt. Jaučiu. Ne, ten pats jauniausias Sniadeckis. Mm. Mes parodysim klausytojams iliustraciją, kur matome už Sniadeckio visą jo gyvenimą. Tai yra tas. Tai bus čia. Ne. Čia vėlesnis. Šitas portretas, kur matome ir medicinos
fakultetą, kolegijų medikum, kur Sniadeckis pradėjo skaityti chemijos paskaitas. Ir tą vietelę, kur buvo botanikos sodas, taip, ir kur Sniadeckis, nu gal jis pats ir nekapstė žemę, bet kuris pavedė auginti vaistažolės, apie kurias pasakojo farmacijos paskaitose ir žinoma, garsiai chemijos namai. Tai tas rūmas, kuriame buvo didžiausia auditorija tuometiniam universitete, pritaikyta chemija dėstyt. Ir šita salė, jinai išlikusi ir dabar, nu, rūmose išsikūrus, aišku, kita įstaiga, tai Švietimo mokslo ir sporto ministerija. Tai čia apie Kaklaskarį balta, bet architektūra. Kaklaskarį irgi balta. Bet taip. Architektūra pervasta. Taip, aš dar norėčiau šiek tiek iš menotininkės pasakyti. Čia yra koras, kuris yra užsienietis, Varšuvoje dirbęs, turėjęs kelias dirbtuves, jo biografija žinoma šiek tiek. Bet yra paradoksas, mes taip ir nežinom, pagal ką koras sukūrė, nes būtent jis įkūrė į Varšuvoje tą portretą. O vat kas buvo tas pirmavaizdis ir vat kas nusintė šitą medžiagą ir kas jam tiesiog paliepė, paprašė tą sukurti, taip ir lieka jo pavardė, mes žinom, kaip raižytojo. Bet vat kas tą pirminį piešinį padarė, tai vat čia, man atrodo, kyla labai daug klausimų visada, kai stengiasi tiesiog atkurti jo, nes tikrai yra Vilniaus vaizdai, o iš tiesų žinoma tikrai, kad jis Varšuvai tą padarė, atspaudė ir tai yra vėliau perdavė Vilčinskiui ir gal pats Vilčinskis, tai vat irgi vienas iš tokių gyjų, kad galbūt jis inicijavo kažkokio dailininko, kuris tikrai užsakydavo dailininkams albumui. Ir vėliau, aišku, Vilčinskio albumą jis buvo išspausdintas antroje serijoje. Šiaip menotrinkiai ginčijas ir lenkai, vat, kiek teko susirašinėti, ta gal čia šiek tiek panotuos, kad šiaip jis yra priskiriamas kelios datos šitam korui ir tikrai nesutarė. Nu, pagal paskutinės tokios žinios Javorskos, Jedvygos tyrinėjimus, tai jis yra sukurtas 1848-1849 metais šitas koro raižinys, bet vat, kai kurie menotrininkai mano lenkų vat, teko girdėti, kad kelis kartus pakartotas buvo kelis. Ir čia vat, vėl įdomu tikrai, kas buvo iniciatorius. Šiaip dedikacija labai įdomi, šiek tiek galbūt užveda ant kelio dedikuojama Juozapui Sniadeckiui, tai yra sūnui Andriaus Sniadeckio. Ir aš ten trupučiu kalinkus manyti, kad ko gero gal ir jis prisidėjo prie šito raižinio sukūrimo ir va, galbūt net ir fundavo. Teko girdėti iš vienos lenkų tyrinėtojos, kad kartais raižytojams užmokėdavo, funduodavo už jo išraižymą kaip mecenatas. Tai va, Juozapas Sniadeckis galbūt galėjo būti mecenatas, šiek tiek leidėjo šito būtent raižinio. Tai va, tokia irgi yra šiek tiek... Labai panašu, kad tai turėjo būti žmogus, kuris artimai žinojo Sniadeckio aplinką, nes ir tuos sudėti vaizdus už jo nugaros, pasakojančius apie akademinę veiklą, šiandien eidamos Pilies gatve užėjom į tą kiemelį. Na ir norėjom gal pafilmuoti tą vaizdą, kur matom Sniadeckį, bet pastatai truputį kitaip išsidėstę. Galvom, gal šiek tiek po montažo principu buvo sukurtas, nes labai nelabai atitinka, kaip ir Sledzinskio. Bet pastatai tie ir teisingai, nu gal šiek tiek jos reikia kitaip matyti. Na ir ko gero tenka grįžti prie Liudomiro Sledzinskio paveikslo. Jis dabar kabo Jonų bažnyčioje, tai priklauso Lietuvos nacionaliniam muziejui, bet jo kopiją yra padaręs Jurgis Hopenas ir publikavęs Vilniaus universiteto chemijos inventoriuje. Garsiam tokiam labai įdomu tai, kad šitas leidinys yra iliustruotas, visi jo tiražai yra iliustruoti originalu Hopeno. Tai toks išskirtinis leidinys buvo, nes paprastai būdavo atspaudimas psichotipijos ar kokios kelio graviūros būdu tuo metinės spaudos, o čia va, tikrai visi originalai yra jo ir jisai ypatingai yra įdomus tuo, kad Sniadeckis pavaizduotas fone. Manoma, būtent chemijos namų kabinete, ten buvo įrengta šalia amfiteatrinės salės, žinoma, jo kabinetas, ir visur tai pabrėžiama dažnai istoriografijoje ir šaltiniuose.
ir vaizduojama, tikrai pro langą matosi universitetas ir jaunų bažnyčia, gal koks tyrinėtojas pabandys kada nors surasti tą vietą perspektyvoje ten, ir pro langą, galbūt tikrai galima tą gal ministro kabinetą įsivaizduoti, bet vat, tikrai labai irgi kelia tokių įvairių klausimų, kadangi, man atrodo, šiek tiek ta idėja kompozicijos vėlgi panaudota Rustemo, ar nebus Jono Rustemo rašančio prie stalo, aišku, visai kitaip komponuota, visai kitaip įsivaizduota. Ir, aišku, rodo ir baldai, detalės įvairios, labai smulkmeniškos, jeigu tyrinėti ir kėdė, ir stalas, ir rašalinė, jau yra 20 amžiaus negu 19. Bet vat, irgi vėl labai tai yra svarbu, kaip pirmavaizdis, arba tai yra ta pirmoji kompozicija, arba labai žymaus menininko darbas, jis vis tiek yra labai, labai sišaknijęs ir giliai atmintyje, ir toj vat, ikonografijos istorijoje, ir atminties istorijoje. Ir aišku, labai įdomu, kad Liudomiras Lecinskis savo senelio pėdomis ėjo ir vėl atkūrė Andrius Sniadeckių portretą, kurie, aišku, užsakė labai žymus profesorius Kazimieras Lavinskis, tuo metu Stepono Batoro universitete dėstęs chemiją ir kitus mokslus. Gal kas nors galėtų dar pakomentuoti? Ne, čia ne komentaras, turbūt nukrypimas į šoną, bet mūsų paskutinės savininkės mama buvo Marija Vagnerytė, jos brolis Vitoldas Vagneris, toks chuliganas bendrai buvo, bet labai toks paskutinis bajoras, blogąją prasme, kaip jas kritikuojamas. Mirė 36 metais, buvo labai turtingas, kolekcionavo dailę. Ir jo žmona našlė ištikėjo už Jurgio Gopino. Ir Vagnerių kolekcija išvyko į Torniką kartu su ponu Jurgiu. Na, čia yra įdomi paralelė. Aš dar tokį komentarą norėčiau, kadangi tie reiškia namai, tas chemijos, kaip pavadintume chemijos, tas fakultetas tuo metais, buvo tame pat pastate, kuriame ir Andrius Sniadeckis turėjo būti. Jisai jame ir gyveno. Kiek aš suprantu, tai ir ministro kabinetas, tai jisai žiūri į kitą pusę, į Onos bažnyčią, ir ten buvo kaip tik pati auditorija, jinai yra išlikus, nors jinai yra perstatyta ir restauruota tarpukariu, tai ten tą, ką mes matome, tai yra taip, kaip tarpukariu įsivaizdavo, reiškia, žmonės restauracijos procesą. Bet būtai profesūros tame tarpe Sniadeckio, ir jis yra ir aprašyta. Yra aprašyti kambarių skaičius, kaip iš vieno kambario į kitą pereinam, aš dabar detalių neatsimenu, bet kiek aš pamenu, tai tas būtas kaip tik yra toje pusėje, kuris žiūri į tą botanikos pirmąjį botanikos sodą Žiliberų įkurtą tame kemelyje, ir kadangi ten buvo sodas ir nebuvo jokių statinių, tai varpinė ir taip pat Jonų bažnyčios frontonas, man atrodo, iš kokio antro aukšto, tai va taip ir matytųsi, taip kad čia gali būti, kad reiškia tas Slendzinskis, kurdamas tą portretą, jisai vis dėlto matė realų vaizdą, ir aš matyčiau, kad čia yra pakankamai nenusižengta istoriniai tiesai, tie pastatai ten pavaizduoti, kurie iš tikrųjų ir yra. Taip pat ir čia, reiškia, tame koro, toje graviūroje, man atrodo, kad Jonų bažnyčios frontonas, varpinė ir universiteto kiemas, jis yra turbūt, jeigu mes jį sulygintume su Vilčinskio graviūra, tai, man atrodo, būtų be galo artimi, jeigu ne tokie pat, reiškia. Tai tas komponentas, tas, reiškia, tos graviūros laukas, kaip yra aišku, turbūt iš kur, o vat, kas liečia tos tą pastatą, kuriame buvo chemijos fakultetas ir Sniadeckis gyveno, iš kur tas vaizdas, tai man atrodo, iš čia yra turbūt, ko gero, vienintelis, bent kiek man žinoma, ir čia mes aiškiai matom, kad jis buvo 3 aukštų, tai galimai čia gal ir vaizdas iš pro 3 aukšto langą, nes tada panorama tikrai tokia vat puikiai, kaip čia ir turėtų būti, nes kitų namų tik tai stogai.
Tai čia tikriausiai galėtų būti vizitas, galėtume nufotografuoti pro to, pro trečio aukšto langą. Ir kadangi ten statinių jokių taip ir neatsirado, tas kiemelis neužstatytas liko, tai manau, kad turėtume labai panašią nuotrauką. Aš tai nesu visiškai tikra, ar ten matytųsi. Pakeista perspektyva paprasčiausiai. Pro langą išsikišus viską pamatytum. Sėdėdami prie stalo. Vaizdas, bet aišku, reikėtų eiti žiūrėti natūroje. Manau, kad ir Vilčinsko albumo lakštė yra daugiau simboliniai tie pastatai. Yra tikrai nereikėtų žiūrėti juos kaip į fotografiją, realų kraštovaizdį, o daugiau taip simbolinę prasmę susiję visas svarbiausias universiteto vietas susijusias su Andrium Sniadeckiu, jo kaip gyvenimo toks fonas ir užnugaris. Čia svarbu, ar būtų topografiškai labai tikslus tie atvaizdai. Nu, kad atskiras pastatas tiksliai pavaizduotas, tai taip, bet jų santykis tai... Ne, tai santykis vienreikmiškai. Ir čia du laukai yra kairiai ir dešiniai portretuojamo pusiai. Ir jie be abejo nieko bendro kartu neturi. Bet universiteto kiemas su bažnyčios frontonu, tai manyčiau, kad panaudotas tas pats pirmavaizdis kaip ir graviūrai. Tai labai gali būti, aišku. Čia, kadangi į Paryžių važiuoti nereikia, šitą nuotrauką pro trečio aukšto langą galima padaryti... Aš nesu tikrai, atsiprašau, iškirpsit dabar, jeigu ne, aš kažkokią reisėją pasakysiu, bet man atrodo, kad pro chemijos ta fakultetų, sakykime, to pastato langus neįmanoma matyti botanikos sodelių. Įmanoma. Visai kitas pastatas, taigi Valano gatvė čia. Ne, čia Valano gatvės, taip, viskas taigi, gerai. Iš nugaros. Iš nugaros, jis yra didinis ir iš nugaros jis žiūri botanikos sodelių. Šiandien buvome užėjai botanikos medis išstoja. Bet lyg tai, kad iš kažkokio kampo Valano. Paskiau buvo apstatyta mažesnė. Aš manau, užtrečiau galbūt, bet ne iš... Yra pirmam aukšte tokie žemi pastatai pristatyti prie to namo sienos, kurie tais laikais gal ten ir buvo arklydės, vežiminės, būdavo pagalbiniai visokie pastatai. Dabar jie tokie ir yra vieno aukšto ir neaukšti. Kadangi esu išlandžiojęs tos senamiesčio kiemus, tai man taip akisai ir stovi. Galiu klysti, bet kadangi čia visiškai šalimais, tai 5 minutės po mūsų diskusijos ir mes gražiai pasivaikščioje tokiu puikiu oru, mes patikrinsim. Kaip sakiau, yra aprašyta visa amfilažas sistema to būto, galimai ir yra atskiri langai, kuriuos ir dabar mes galėtume pamatyti ir galėtume matyti, kur Sniadeckis gyveno ir pro kurį čia langą jisai žvelgia į varpinę ir į vienų bažnyčios fasadą. Andriaus Sniadeckio stipendija. Kaip minėjome, paties svarbiausio Sniadeckio kūrinio organinių būtybių teorijos lietuviškas ir angliškas vertimai buvo paskelbti dėka išskirtinės bendrovės Thermo Fisher Scientific Baltic paramos. Thermo Fisher Scientific – didžiausia pasaulyje kompanija, siūlanti produktus ir paslaugas mokslui. Kompanijos padalinys Vilniuje – bendrovė Thermo Fisher Scientific Baltic, kuria gamina ir pasaulio rinkose platina produktus gyvybės mokslų tyrimams ir diagnostikai. Produktai yra plačiai naudojami visame pasaulyje tiriant genų sandarą, raišką ir įvairovę, kuriant naujus įgimtų paveldimų ir užkrečiamųjų ligų diagnostikos metodus. Thermo Fisher Scientific vadovas, ponas Algimantas Markauskas, Andrių Sniadeckį įvertino kaip organinės chemijos pagrindų pionierių, biochemijos mokslo Europoje ir pasaulyje viena iš pradininkų. Įmonė, kuri pasaulyje atlieka pažangiausius biocheminius tyrimus, įvertino ir mokslo tradicijas, mokslinės idėjos istorijos svarbą. Visas savo jėgas Andrius Sniadeckis skyrė jaunosios kartos, šviesiausios žiedo, studentijos ugdymui. Savo idėjų testinumą matė
jaunų gabių pasiekėjų veikloje. Šią Sniadeckio estafetę, pradėtą beveik prieš 200 metų, atgaivino mūsų garbėjai mecenatai Thermo Fisher Scientific Baltic, pagerbdami Andriaus Sniadeckio akademinį palikimą ir asmenybę. 2018 metais buvo įkurta ir pirmą kartą įteikta Andriaus Sniadeckio vardo stipendija. Stipendija teikiama kiekvienais metais per Andriaus Sniadeckio skaitymus. 2020 metais stipendija bus teikiama lapkričio 30 dieną. Apie vertinimo komisijos sprendimą sužinosite Vilniaus universiteto gyvybės mokslų centro internetinėje svetainėje.